Ventspilio nuotykių parko pasaulis yra kerintis. Mažyliai staiga pasijunta dideli, o paprasti žmonės nepaprasti. Nesijaudinkite, įsiklausykite ir pasinerkite į nuotykių pasaulį. Visi kartu arba kiekvienas atskirai. Pasiekite naujų aukštumų ir lėkite prieš gyvenimo srautą. Praturtinkite savo kasdienybę ir atraskite naują erdvę, kur kiekviename žingsnyje laukia po staigmeną dideliems ir mažiems. Nuotykių parkas yra ta vieta, kur galima pažvelgti į pasaulį iš visai kito taško. Susitikime Ventspilyje.